Esu Marija Trofimova iš Rimšės kaimo. Mes medininkai, mes čia jau gal 15 metų tuo užsiimam, turėjom savo mažytis dirbtuvės, tai yra ir vis dar turim. Ir atėjo laikas mums augti ir labai norėjom didelių dirbtuvių, norėjom gaminti baldus, buvo be galo daug idėjų, kurių įgyvendinti be paramos buvo beveik neįmanoma. Tai vat kreipėmės ir VVG, ir VVG padeda. VVG visų pirma, jie nukreipė, kas gali padėti. Tai tie, kas padeda projektą rašyti. Tai vat Utenoj gerovės idėjus, ten Vida Šeštokienė, jinai tiesiog projektų deivė. Projektą parašyti buvo realiai nesunku. Bet kadangi mes visai žali, o tai mūsų pirmosios statybos, pagal tos projektus, tai reikalavimų buvo be galo daug. Ir be Vidos pagalbos, be VVG pagalbos, ten Giedrė labai mums padėjo. Įtariu, kad tai būtų neįmanoma. Pavyko visų pirma pastatyti dirbtuves, nes savo jėgo mes nepastatytumėm. Plius įsigijom staklės, ten CNC frizavimo, tos 3D. Dabar čia mūsų didžiulis dirbtuves, vis dar nedidžiulis, dar nebaigtas, bet jau po truputį svajonės pildosi. Gaminam daug ką ir ten ir kvapai automobiliam, tai sunku pasakyti. Ką dabar gaminam? Tas yra populiaru. Šiam momentui turbūt tokios inkrustuotos pusbrangiais akmenimis šūkos visokiausios, ten komodėlės irgi. Šiaip per internetą taip siunčiam, pagrindę Ameriką. Amerika, Europa, kažkas ten, Japonija. Ten yra beje mūsų darbų žemėlapis. Siunčiam po visą pasaulį. Taip, kad irgi be VVG pagalbos to nebūtų. Jeigu yra svajonė, reikia eiti link svajonės. Bijoti tikrai nereikia, negalima, nes tada bus negerai. Bet bus iššūkių, bus nemažai iššūkių, bet vis tiek, tai ant tiek verta ir iš tikrųjų labai padeda, jeigu tai yra tikrai svajonė, kuri paskui gali ir kažkokių pinigėlių atnešti.